ten, kur ežerai girioms šnipždėjo legendas. Į atkampų sodžių prie vievio pirmą pėdsaką išmynė nauji keleiviai. Pagrindinėje respublikos statyboje kasama dauba būsimosios valstybinės rajoninės elektrinės pamatams. Sušvito didžiausias respublikos švyturys 1962 metų gruodžio 30-oji. Elektrėnai pasiruošę. Čia va kaip tik buvo sodyba ir aš tą luotą radau, senovinį tą luotą, plus paskiau anglišką lygintuvą žaryjų. Aš Rimantas Grįšenka, Elektrėnų gyventojas. Seniai esu Elektrėnuose, tai yra nuo 62 metų. Su balionu pradėjau nardyti turbūt, grįžęs iš kariuomenės kokiais 82 metais. 61 metais antrais buvo užtvenktas Strėva, tai čia šitie ežerai buvo užlieti. Čia Puikinas, Anykšta, Jagodis, po to Jagudėlis ir dar ten keturi, apie 8 ežerai. Apie 140 sodybų buvo užlieta. Senas gyventojas man pasakojo, kad jie šulinių neturėjo, nes ant tiek skaidrus ežero vanduo buvo, kad jie imdavo iš ežero ir gerdavo. Užliejo ežerą, šitą aš dar atsimenu, ant palangės sėdėdamas mačiau, kai dar žmonės eidavo. Man vis stebėjausi, kad tarp dviejų vandenų į statybų eidavo žmonės link vadinamos Ajetos pusėsalio per vandenį, kaip Kristus. Prie jachtklubo buvo kalniukas toks ir troba stovėjo, ten jie eidavo dar pašokti. Aš ten praplaukiau, tai ten yra, matosi pamatų liekanos tokios. Ten, pavyzdžiui, yra dar pamatai prie to salelės, akmeniniai pamatai tokie, matosi, kad troba buvus. Ir kaip tik ten giliau radau ten, pradedant kaliošais, baigiant ratai ten dar. Ir ten tam kampe yra kapai, aš atsimenu dar
mažiukas būdamas mes ten lakstėm, tai dar buvo antkapiai išversti, kas norėjo įsivežė juos. Ir žmonės kiti fantazuoja, kad kryžiai po vandeniu dar stojo. Ten tas kapinės užpylė, bet nei vieno kryžio nemačiau. Dėl ko čia įdomus ežeras, daug dėjo po vandeninkio matomumą. Čia, kadangi užpiltas šitas ežeras, tai čia labai įdomu. Prieini prie 9,2-9,4 ir prasideda seni ežerai. Ir seni ežerai įdomus, vienur pelkės buvo, kitur. Tai kur pelkės ten, olos didžiausias ten? Yra tokie urvai, kur išplauta, aišku, ten šamai pasidarbavo irgi, kur šamas, tai jis labai tvarkinga žuvis, jinai padaro didelę uolą, bet jinai įsiplauna tą savo uolą, dumblą išmeta. Tai kada plauki ir matai, kad kalniukas prieš skylę didžiulę, tai žinokit, kad ten sėdi šamas, jis gyvena ten. Teko man su vienu šamu pasiplaukiot. Aš plaukiu, galvoju, iš kur tas povandeninkis plaukia. Paskiau žiūriu, šamas, tai turėjau pasikelti į viršų, pasižiūrėti jo ilgį. Nu tai, nu 2,5 metro kokį, tai apie 70-60 kilogramų. Bet jis toks pakainas, savo pasiplaukiojo ir į uolą įlindo toliau. Buvo čia šarkinės miškas, čia dar kiti miškai. Gražus, tai prieš užliejant buvo išpjauta viskas tie miškai ir yra didžiuliai kelmai, tokie yra kai kurie kelmai, čiut kaip ne iš pasakos. Šaknis įsiplovė per daug metų, galėtų siaubo filmą filmuoti, nes tokie stovi, kai aštunkuojai. Toks grožis, jeigu tik matomumas būna, tai plauki ir galvoja, ar tu čia fantazijos filme, ar tu čia paprastam ežere. Gražu, gražu. Toliau biškį, va čia man kampo arklio kaukolę radau, 9 metrų gylį. Reiškia, kai jeigu mūšis buvo, tai ar arklys žuvo, viršui pilkapiai yra, čia palaidoti, ar čia Napoleono, ar ką. Man dar draugas pasako, kad jų dėdukas dar nuo senų laikų, kad tas upelis buvo krauju pasruvęs. Teko man dalyvauti tokioje operacijoje. Gamtos apsaugos inspektorius paprašė apžiūrėti iškilusią naują salą. Tai mes nuplaukėm. Su kateriu aš įnėriau, o ten pasirodo supuvęs durpių sluoksnis, jis aišku skleidžia dujas ir matyt prisisuotino tų burbuliukų ir iškėlė apie 4 arų didžiausią salą. Apžiūrėjau, tai ten pasakiau, kad ten pekla tikrai, jeigu yra pragaras, tai jis panašus ten. Nes aš panėriau po ją, ten tamsu buvo, baisu ir apačioje šakos atplyšusios ir kabėjo baltas. Teko dar įdomybių visokių, sakiau, čia vokiškas šalmas. Vis tiek vokiečiai praeidinėjo. 2 šalmus esu radęs. Šalmas, matyt, jau buvo paimtas po karo naudotas. Matot, naudojamas buvo, neturėjo kibirų, tai žmogus naudojo smalavimui šitą šalmą. Dar vienas objektas lankytinas, tai yra meteorologinė stotis, kadaise buvo vidurį ežero, ten ant siekliaus buvo pastatyta. Ten ką tai tikrindavo, ar vandenį, ar ką jie ten, bet irgi su laiku matyt nugriuvo, tai ten galima prasinerti, ten visą laiką žvėjai ešerius gaudo. Kas po vandeniu žmogaus padaryta, savotiškai įdomiai žiūrisi. Turi būti natūralu, vanduo tik tai į dugnas ir viskas, bet kada žmogus įsikiša, tai duoda savotiškos įdomybės, bet nu,
kišasi į gamtą. Netoli Elektrėnas yra Rungos upelis, kada dar lietuviai tikėjo per kūną, sako, pagal legendą ten turi būti įmestas per kūno išdruoštas atvaizdas. Aišku, aš ten praplaukiau vieną, kitą, trečią, penktą, dešimtą, penkiasdešimtą kartą, tai radau didžiausią medį, aš galvojau, jau suradau per kūno atvaizdą, bet ten didžiulis, didžiulis medis guli, nuverstas. Jokio perkūno atvaizdo neradau. Dar vaikas būdamas, žiūrėjom, kai tiltą tą ilgą kalę. Bet negalvojau, kad kada užauksiu ir kada tiltą sugriaus taip vandališkai. Pavasarinis ledas buvo kolonas apčiuopęs. Ir tuo laiku seni elektriniečiai girdėjo tokį trenksmą. Ledą kaip pastūmė ir nuvarė visą tiltą. Tai man teko traukti jį, iki drambliuko jis yra ištrauktas. Dirbau vienas po vandeniu, man vyrai trosus didžiausias padavinėjo, tai ten buvo sugriuvę kaip domino. Tai teko lysti ir po blokais viską. Drambliukas ištrauktas, o palikta nuo drambliuko ir toliau. Ten naram, tegu būna Titanikas Elektrėnų, jis bus. Metų iš metais, šimtais metų dar primins tą žmogaus tokias klaidas. Prie elektrinės, benardydamas, užtikau Elektrėnų pradžios simbolis. Koks ten simbolis? Ten simbolis seni elektriniečiai, jaunimas tai nežino. Seni elektriniečiai žino, nuo ko prasidėjo statyba. Statyba prasidėjo nuo išmušimo išalusios žemės. O kas su kastuvais nemušė, tai buvo tokia vadinama, visi liaudiškai vadina boba. Kodėl boba, nežinau. 5 tonos toks rombo. Didelis metalo gabalas, į kurį kranas tempdavo iki pat viršaus kokį 10 metrų ir po to paleisdavo ir išalusią žemę daužo. Ir ten matyt trosas nutrūko ir guli apie kokį 8 metrų gylį. Jeigu mes pavyktų ištraukti, tikrai ant amžių turėtų kabėti Elektrėnų centriniai aikštai su užrašu, kad nuo to daikto prasidėjo elektrinė. Aišku, prasidėjo nuo žmonių, kurie atvažiavo iš kaimų, iš Sibirų, iš visko ir pradėjo šitą statybas. Šaunuoliai tie žmonės padarė gražius Elektrėnus.